Gerą vakarą, metas žinioms. Pradžioje tai, ką matysite šiandieną. Marijampolės pieno konservai – šalies eksporto lyderis. Prasidėjo turto ir pajamų deklaravimas. Sūduvos vandenų akcija – neteisėtai besinaudojantys vandeniu išvengs baudų, jei apie nelegalius prisijungimus praneš patys. Žemės dieną tausoti aplinką skatinami patys mažiausiai. Šią savaitę vyriausybėje išdalinti apdovanojimai geriausių eksporto rodiklių praėjusiais metais pasiekusioms įmonėms. Lietuvos eksporto prizu apdovanota bendrovė Marijampolės pieno konservai, viena didžiausių ir pajėgiausių pieno perdirbėjų Lietuvoje ir vienintelė konservuoto pieno gamintoja Baltijos regione. Marijampolės įmonė į įvairias pasaulio šalis eksportuoja 94% produkcijos. Anot vadovo, šį pasiekimą lemia kokybiška vietinė žaliava ir kvalifikuoti specialistai. Vienai didžiausiai šalies pieno perdirbimo bendrovei Marijampolės pieno konservai įteiktas Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų asociacijos Lietuvos eksporto prizas. Maždaug 15 metų šios įmonės veikla yra orientuota eksportui. Pernai, lyginant su 2017-aisiais, eksportuojamos produkcijos apimtys padidėjo 13%. Ši įmonė pasistatė savo didelius iššūkius, kad produktas tiktų pasaulio rinkai. O pasaulio rinkai vadinasi apie visą, kalbama apie globalią rinką. Todėl buvo orientuotas į Afrikos, į Azijos, žinoma, ir Europos rinkas. Ir pastaraisiais keliaisiais metais tos rezultatus ir pavyko pasiekti. Pirmiausiai, tai aišku, dėl konjunktūros pasaulinės, bet didžiausia turbūt faktorių eilė lėmė, kad ir žaliavinis pienas kokybiškas, ir kad susidarė tai, kad į šitą įmonę buvo daug investuota. Aš dažnai pabrėžiu, kad tokia įmonė galėtų egzistuoti tik tai Marijampolėje, todėl kad tikrai labai darbštų žmonės, kurie per eilę metų sukūrė ir patirtį, ir sugebėjo įdiegti įrengimus, juos įsisavinti. Šiuo metu į 37 pasaulio šalis išvežama apie 94% bendrovėje pagamintos produkcijos. Tai saldintas ir nesaldintas sutirštintas pienas, sviestas, pieno miltai, grietinėliai. Per pastaruosius 5 metus net 13 kartų išaugo įmonės gaminamų produktų eksportas į Kiniją. Remiantis viešais duomenimis, Marijampolės pieno konservų eksportas į Kiniją 2018 metais sudarė 40% viso Lietuvos eksporto į šią šalį. Mes galbūt kiekiu tikrai nedominuojam, bet eilę konteinerių per mėnesį atkraunam tą valstybę, kuri turi savo pieno. Pakankamai besterilizuotas pienas iš Lietuvos labiausiai tinka jų kai kurių produktų namų ūkio pagaminimui. Taip pat Ispanijos rinka, taip pat Latino Amerikos rinka ir žinoma Šiaurės Afrikos rinkos ir arabų pasaulis, kuri dominuoja šitie produktai dėl klimatinių sąlygų, dėl vartojimo kultūros ir, žinoma, dėl žaliavinio pieno kokybės. Mes labai dažnai konkuruojam ir, žodžiu, kaina, ne tik tai kokybė. Kokybė, žinoma, lemintis yra faktorius, tačiau kai kuriuose, kaip paminėjau, Šiaurės Afrikos rinkose, Azijos rinkose labai didelis faktorius yra kaina. Mes negalim gadinti produkto, nes tiek pieno miltai, tiek konservuotas, žodžiu, kondensuotas pienas arba nesaldintas pienas, jis neturi konservantų. Tai yra absoliučiai natūralus produktas. Šitos sąlygos yra reguliuojamos europinėm direktyvom, todėl, žodžiu, negalim sukurti ir negalim pabloginti produkto, jokių būdų sumažinant kainą. Produktas yra stabilus, geras, todėl ir tas kiekis perdirbtas negali būti absoliučiai kažkoks tai didelis. Pernai bendrovės Marijampolės pieno konservai įmonių grupės pajamos siekė 127 milijonus eurų. Bendrovėje dirba apie 600 darbuotojų. Per 2017-18 metus įmonė investavo apie 6 milijonus eurų. Šiemet planuoja investuoti dar 8.
Šita įmonė privalo plėstis ir jin plečiasi pastoviai nuo savo turbūt atsiradimo laiko ir ypatingai nuo 2002 metais, kada jin buvo, taip sakant, jau perimta į privačias rankas ir tikrai labai daug investuota ir šiais metais mes investuojam ir į pakuočių gamybą, investuojam į pieno miltų kokybės pagerinimą, investuojam į produkcijos, žodžiu, gamybos efektyvumą. Lietuvos eksporto prizas yra vienas iš aukščiausių apdovanojimų ir tai reiškia verslo bendruomenės pripažinimą. Vertinamos įmonės, kurios sparčiai augo, sparčiai plėtė eksporto apimtis ir noriu pasidžiaugti, kad būtent 2018 metų Lietuvos eksporto prizas atiteko mūsų apskrities įmonei Marijampolės pieno konservams. Pažymėtina, kad konkursas vyko dviejų apskričių teritorijose, tai Kauno bei Marijampolės, ir tik tai vienintelė mūsų regiono įmonė pelnė šį prizą. Minėtame konkurse buvo apdovanotas ir regiono verslininkas Arūnas Tarnauskas. Taip pat buvo įteikta sidabro darbo žvaigždė už nuopelnus kuriant verslą, steigiant darbo vietas. Šis apdovanojimas yra skiriamas asmeniui, verslininkui ir mūsų regiono įmonė, uždaroji akcinė bendrovė Gulbelė, jos vadovas Arūnas Tarnauskas buvo apdovanotas šiuo prizu. Noriu pažymėti, kad abu du prizai yra labai aukšti apdovanojimai. Nebereikalo apdovanojimų ceremonija vyko Lietuvos Respublikos vyriausybės rūmuose. Asmeniškai premjer ministras įteikė apdovanojimus ir tai yra taip pat verslo pripažinimas. Pripažįstama tai, kad eksportas, kaip viena pagrindinių Lietuvos Respublikos vyriausybės krypčių, yra vertinama ir vertinamos mūsų įmonės, ypatingai Marijampolės regiono. Šiandien duotas startas turto ir pajamų deklaravimui. Marijampolės apskrities gyventojams parengta daugiau nei 90 tūkstančių preliminarių deklaracijų. Šių metų deklaracijos forma ir teikimo tvarka išlieka tokia pati kaip ir praėjusiais metais. Tačiau skiriant paramą šalia įprastų 2%, paramos gavėjams ir 1% skirimo politinėms partijoms, darbus galima skirti papildomą 1% ir profesinėms sąjungoms. Pajamų deklaravimas vyks iki gegužės antrosios. Gyventojai jau gali deklaruoti 2018 metų pajamas. Valstybinė mokesčių inspekcija elektroninio deklaravimo sistemoje Marijampolės apskrities gyventojams pateikia daugiau nei 90 tūkstančių preliminarių deklaracijų. Praėjusiais metais mūsų apskrityje gyventojai pateikė 64,4 tūkstančius deklaracijų, iš jų elektroninių būdų 99,88%. Na, tai yra, kad tikrai gyventojai naudojasi elektroninėmis paslaugomis. Turto deklaracijas teikė 9,2 tūkstančio gyventojų ir elektroninių būdų 96,8%. Tai irgi, na, tiesiog džiugu, kad gyventojai naudojasi elektroninėms paslaugoms ir kviečiau jomis naudotis. Ir noriu priminti, kad deklaracijas turėtų pateikti iki gegužės antros dienos. Skyriaus vedėjos teigimu, šių metų deklaracijos forma ir teikimo tvarka išlieka tokia pati, kaip ir praėjusiais metais. Nepelieka papildomo neapmokestinamo pajamų dydžio, tai reiškia, kad gyventojai negalės prisitaikyti už vaikučius šio metinio dydžio, tai tiesiog deklaracijas bus teikti paprasčiau. Na ir naudodamasi progą norėčiau priminti, kad iki Liepos pirmos dienos gyventojai gali pasinaudoti progą ir deklaruoti pamirštas pajamas ir sumokėti mokesčius be delspinigių ir baudų. Ta padaryti gali pateikdami arba patikslindami deklaraciją už praeitus laikotarpius. Na, tokia proga tikrai yra vienintelė, tikrai labai kviečiu visus pasinaudoti. Pajamų deklaracijas turėtų pateikti gyventojai vykdę individualią veiklą ar gavę pajamų, nuo kurių būtina sumokėti mokesčius, asmenys, kurie privalo pateikti turto deklaracijas dėl užimamų pareigų, ir be abejo gyventojai norintys pasinaudoti mokesčių lengvatomis bei susigražinti dalį mokesčių. Pajamų deklaracijas taip pat reikia pateikti, jei buvo pritaikytas per didelis neapmokestinamasis pajamų dydis ir dėl to privalu sumokėti dalį gyventojų pajamų mokesčio arba susigražinti šį mokestį. Šiais metais teikiant paramai
prašymus, bei jau galimų skirti 2% paramos organizacijom bei 1% politinėms partijoms, bus galima papildomai skirti dar 1% profsąjungoms arba jų susivienijimams. Noriu dar pasakyti, kad 2019 metais šitas deklaracijas dar galima tuos prašymus teikti popierinius, o jau nuo 2020 metų planuojama, kad jie bus priimami tik elektroniniu būdu. Ir tarkim, 2018 metais tokius prašymus elektroniniu būdu pateikė 63% gyventojų. Pajamų deklaravimas vyks iki gegužės 2 dienos. Valstybinė mokesčių inspekcija iš tikrųjų labai dėkoja tiems gyventojams, kurie laiku vykdo prievolės. Tuomet yra taupomos biudžeto lėšos, nereikia mums siūsti laiškų, priminimų ar vykdyti kitų administracinių procedūrų. Tai siekiant, kad gyventojai patogiai galėtų ateiti ir deklaruoti pajamas, mūsų padaliniai dirbs tol, kol bus aptarnautas paskutinis mokesčių mokėtojas atėjęs. Labai noriu priminti, kad ateidami gyventojai su savimi atsineštų asmens tapatybę, patvirtinti dokumentą ir turimas elektroniniais bankininkystės prisijungimo priemonės ar prie elektroniniais deklaravimo sistemos, na, tuomet taupysime tiesiog vieni kitų laiką. Sūduvos vandenys imasi veiksmų, siekiant sumažinti įmonės patiriamus nuostolius. Gyventojai raginami prisipažinti neteisėtai prisijungus prie centralizuoto vandentiekio ir nuotekų tinklų. Tai padarę savanoriškai bus atleidžiami nuo atsakomybės. Kiti sulauks tūkstantinių baudų. Geriamą į vandenį gyventojams tiekianti bendrovė Sūduvos vandenys skelbia akciją gyventojams ir įmonėms. Tie, kurie neteisėtai prisijungia prie centralizuoto vandentiekio ir nuotekų tinklų ir apie tai iki Liepos 1-osios savanoriškai praneš bendroviai, bus atleisti nuo atsakomybės ir išvengs tūkstantinių baudų. Mes raginam gyventojus iki Liepos 1-os prisijungti be jokių nuobaudų, tiesiog įsidėti skaitiklį vandens ir sudaryti su mums sutartį. Aišku, sąlygas išduosim, jeigu reikės. Tai čia būtų iki Liepos 1-os, nu, tikrai be jokių pasiekmių. Panaši praktika taikoma ir kitų miestų vandens tiekimo įmonėse. Marijampolėje tokia akcija paskelbta pirmą kartą, siekiant kovoti su vandeniu nemokamai naudotis pamėgusiais gyventojais. Tiesiog prie mūsų trasos žmonės pasijungia, yra vis tiek tiesiama trasa, yra šulinė pasijungimo, tai tiesiog nuo tų šulinių žmonės savališkai jungiasi vamzdžius, tiesiasi į savo patalpas, kad turėtų vandenį ir aišku, nu, nesudaro sutarties su mumis, neįsima sąlygų pas mus ir taip pat toks gaunasi nelegalus prisijungimas. Yra įvairiausių atvejų, yra ir nusiskundimų gyventojų, yra ir paskundimų gyventojų tiesiog, kad galbūt tas, kad įtariam, kad naudoja nelegaliai vandenį, nu, pasidarė apėjimus, kurie vanduo nepraeina per apskaitos prietaisus ir taip toliau. Aišku, ir mes patys jaučiam tiesiog iš pakeilimo stočių, kiek to vandens yra pakeliama, ne, ir kokį nuostolį, ir kiek, už kiek sumoka. Tai mums čia, mes šitą žinom, kiek mes jau prarandam. Ir kiek, kurio gyvenimėti to vandens, tarkim, nusirašo į nuostolius. O nuostoliai dideli. Būtent juos ir bus siekiama sumažinti. Dėl nelegalaus vandens vartojimo įmonės patiriami nuostoliai dabar sudaro apie 30% už vandenį gaunamų pajamų. Tikimasi, kad identifikuojant kuo daugiau vandens vagysčių atvejų, nuostolis pavyks sumažinti 2-gubai iki 15%. Anot direktoriaus, nelegaliai vandenį vartoja ir fiziniai asmenys, ir įmonės, tiek mieste, tiek kaime. Ir daugelis neteisėtų prisijungimų sėkmingai naudojami jau daugelį metų. Čia daugiau likę nuo tarybinių laikų, kai visi darysi visokius apėjimus, apvedžiojimus, kaimuose, pavyzdžiui, labai irgi yra nusiskundimų, tarkim, kad vasaros metu, kada grįžta namo, toj kaimo pusėje, kur vanduo, tarkim, nuo pakėlimo stoties, ne, tolimesnėje pusėje jau neužtenka spaudimo, nes, aišku, visi pasijungia lastymus iš vandentiekio ir gale kaimo žmonės neturi jau, nėra spaudimo, nėra vandens, neturi net kaip nusipraus. Tai šitokių atvejų yra ir šitais atvejais mes susijimsim tikrai, kad nebūtų nelegalių tokių pasijungimų.
Vadovas žada, kad šioje srityje bus aktyviai dirbama ir po Liepos pirmosios aptikus nelegalius prisijungimus prie centralizuoto vandentiekio ir nuotekų tinklų, jokių nuolaidų nebus. Baudų pažeidėjai neišvengs. Baudos yra pakankamai didelės vidutiniškai. Aišku, labai priklauso nuo diametro vamzdžio, bet šiaip vidutiniškai apie 5000 eurų bauda. Tai už nelegalų prisijungimą, tai pakankamai didelį pinigų sumą. Tad vertėtų visiems pagalvoti, ar apsimoka nelegaliai jungtis, ar geriau atvykti pas mus, išsimti sąlygas, įsidėti apskaitos prietais ar sudaryti sutartį. Visi norim gerti švarų, gerą vandenį, kokybišką, ne? Už tai mes turim turėti pajamas, kad galėtume tiek tokį vandenį žmonėm. O čia mes netenkam tiesiog pajamų, čia mūsų pinigai visų. Marijampolėje paminėta pasaulinė žemės diena. Jos proga mažiausiai žemės gyventojai paraginti atsakingai elgtis, mylėti ir saugoti gamtą, tausoti aplinką. Tradiciškai surengta ir vaikų piešinių paroda. Spindulio kino teatre švęsti žemės gimtadienio susirinko daugiau nei 300 iki mokyklinių įsteigų auklėtinių ir vyresniųjų, kurie tradiciškai prisijungė prie visame pasaulyje švenčiamos pasaulinės žemės dienos. Per žemės dieną reikėtų švęsti prieš visus piešinius, kurie susiję su žemė ar apskritai, kas žemė yra ir tauso žemė. Jaunoji karta tai yra mūsų ateitis. O nuo mažumės auklėjant, tik tai rodant geriausią pavyzdį, ką galim, tai tvarkymas į savo aplinkos, nešiukšlinimą, tausojimą elektros, vandens ir kitų žemės išteklių, galime pasiekti rezultato ateinančioms kartoms. Būtent kovo 20-oji pasaulinė žemės diena – astronominis pavasaris, kai dienos ir nakties ilgumas tampa vienodas visuose žemės rutulio kampeliuose. O mininčią dieną siekiama atskleisti gamtos svarbą ir reikšmę žmonių gyvenimui, siekti jos visapusiško išsaugojimo. Anot renginio organizatoriaus, tik kartu mokydami jaunąją kartą, formuodami atsakingą mažųjų požiūrį į mūsų pančią aplinką, galime užauginti atsakingus piliečius, sieksiančius išsaugoti tyrą vandenį, gaivų orą, natūralią, švarią ir gražią aplinką. Būtent dėl to, minint žemės dieną Marijampolėje, orientuojamasi į mažiausius žemės gyventojus, kurie jau žino, kaip reikia žemę mylėti. Jie reikia saugoti, nereikia teršti, nemėtyti visur šiukšlių, o kad viską daryti kaip reikia. O tu kaip žemę myli? Aš tiesiog paimu ir visada nešiukšlinu, visada tausuoju ją ir tvarkaus visada ir padedu mamai auginti visokas ant kopūstų, salotas, įvairiausias daržovės. Minint žemės dieną akcentuojama, kad nuolat senkančių žemės išteklius galime saugoti ir kasdieniniuose darbuose, taupant popierių, vandenį ar elektrą, rušiuojant šiukšles ir panašiai. Taip pasirūpinsime mūsų visų ateitimi ir žaliuojančią planetą ateities kartoms. Jeigu mes jie teršim, tai gali pradingti orus, mes negalėtum kvėpuoti, iš viso galėtų kažkas atsitikti ir viskas, nebūtų žemės. Man tai atrodo, kad todėl, kad visi gyvena žemėje, tai visi turėtų švęsti žemės dieną. Ir mylėti ją. Mhm. O mažuosius sveikinę savivaldybės mero pavaduotojas Romualdas Makauskas priminė, kad kovo 20-ąją kartu su žemės gimtadieniu švenčiama ir tarptautinė laimės diena. Todėl linkėjo visiems ne tik mylėti žemę, tausoti aplinką, saugoti gamtą, bet ir toje gražioje žemėje būti laimingiems. Šventės proga susirinkusiems padovanotas ir nuotaikingas filmas, žinoma apie gamtą. O kultūros centro foje parengta vaikų piešinių paroda Žemė mūsų planeta. Joje eksponuojami 18 savivaldybės švietimo įstaigų auklėtinių darbai. Juose žemė, gyvenimas joje, aplinkosaugos svarba vaikų akimis. Ši paroda kultūros centre veiks visą savaitę iki kovo 27 dienos. Visi kviečiami ne tik aplankyti parodą, bet ir nepamiršti, kad sulig žemės diena prasideda žemės mėnuo, kurio metu žemė laukia dovanų iškeltų inkilų, pasodintų medelių, sutvarkytos aplinkos.
Tai tiek informacijos paruošėme šiandieną. Jaukaus vakaro, sudie. Ši žinutė skirta moterims, kurios žino savo vietą. Toms, kurios mano, kad visos taip gyvena. Kad būna ir blogiau. Kad jos to nusipelnė. Toms, kurios šį melą girdėjo taip dažnai, kad tuo patikėjo. Mes žinome, kas vyksta už uždarų durų. Mes žinome, kaip tu jautiesi, kai niekas tavimi netiki. Kai neturi, kam apie tai papasakoti. Nes ir mes ten buvom. Ir mes galime tau padėti. Mes galime padėti viena kitai. Tu gali būti laiminga. Ateik pas mus. Būk viena iš mūsų. Moterismoterims.lt. Savitarpio pagalbos forumas moterims patyrusiams smurtą. Net ir raganų kasdienybė gali būti nuobodi. Susigeits niekada nenuobodžiausi. Užsisakyk itin spartų internetą ir gauk sumanę televiziją ir net 78 TV kanalus vos už 1 eurą per mėnesį. Seagates. Visada kažkas naujo. Niujorkas, Milanas, Viena, Maskva, Kaunas, Zarasai. Jau daugiau kaip 20 metų vis pabyra ant penklinės juodų natų frazės, įspūdingi pasažai. Maestro Vilhelmas Čepinskis kartu su savo bičiuliais Mindaugu Bačkumi, Vaida Genytė, Viktorija Čepinskienė ir Eglė Andrejevaitė atvyksta padovanoti jums, mėly klausytojai, įstabus savo kūrybos vakarą. Koncertas įvyks balandžio 5 dieną Marijampolės kultūros centre. Bilietus platina Bilietai LT. Išskirtinis Mango jubiliejinis 20-mečio koncertas Marijampolės kultūros centre kovo 30 dieną 17 valandą. Įspūdingas Mango šou jau kovo 30 dieną Marijampolėje. Bilietus platina Bilietai LT. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota, vėjas vakarų krypties 5-11 m per sekundę, naktį termometras rodys apie 6 laipsnius šilumos. Rytoj diena numatoma taip pat debesuota, vėjas vakarų krypties 9-12 m per sekundę, diena oras turėtų sušilti iki 9 laipsnių.